Γιαννάκης και αρχηγός της ομάδας. Αριθμός 7, Τζανής Σταυρακόπουλος. Αριθμός 8, Γιώργος Σιγάλας. 9, Λευτέρης Καγκίσης. 10, Λάβος Φάσερας Μιλίης, κάτι χματί το βιντιέτε, στρουπού του πράτο, τεσάς βέλ κλέσιμε εις διεκένους η Ευρώπος Βύρου Πλευκίνιο Σεμπιονάτα. Ir šiandien Lietuvos rinktinė susitinka su aikštės šeimininkais graikais. Girdite, kiek salė emocijų. Na ir reikia pasakyti, kad komandos susitikusios šiek tiek skirtingai. Vakar mūsų vyrai nugalėjo Vokietijos rinktinę 96-82, o graikai po labai atkaklios kovos pralaimėjo rungtynes jugoslavams. Ir pralaimėjo vos 4 taškų skirtumų po pratesimo 80-84. Na, o dabar kvietime pasižiūrėti, kur komandos dar apsilinėjo Lietuvos krepšinio federacijos rėmėjų reklamą, paskui susitiksime su jumis vėliai. Εκπρόσωπος της Ελληνικής Ομοσπονδίας Καλαθοσφαίρισης, ο κύριος Κώστας Δήμου. Netrukus prasidės rungtynės, štai jūsų ekranuose startiniai penketai, greitai atkovoja kamuolį Fasulas. Pamuša kamuolį toliau ir pristatau penketus Graikijos rinktinė.
Janakis, Mykolas Angelidis, Pasulas ir Kristodulu. Lietuvos rinktinė Sabonis, Marčiulionis, Karnišovas, Kurtinaitis ir Darius Lukminas. Kadi labai įdomios rungtynės, labai daug nervų kainuos mūsų komandai, nes prieš pat rungtynės teko pribėgti prie komandos trenerio Vlado Garasto ir jis pasakė, matėt, kas vakar darėsi, šiandien bus nepaprastai sunku. Taip ir pirmąją pražangą baudžiamas Rimas Kurtinaitis, 2-0 pirmauja Graikijos rinktinė. Na, po vakarykščio pralaimėjimo Jugoslavijos komandai šiandien graikai, žinoma, žudbūt bus nusiteikę laimėti. O baudas meta Angelidis, pirmėjo 3 taškai. Lukminas, Artūras Karnišovas su kamuoliu atiduoda Arvidui Saboniui. Ir netaiklus Arvido metimas, beje, Arvidas šiek tiek negaluoja jam skaudaus ir sako, kad šiąnakt Arvidas ir prastai negojo, taigi neramina biškį truputėlį mūsų vidurio polėjas. Ir dar viena pražanga, o šis tik neteisus Darius Lukminas. Pirmauja Graikijos rinktinė, beje vakar su Jugoslavais graikai taip pat išsiveržė į priekį. 5-0 prieš Jugoslavus, jie pirmavo net 9-0, laimėjo ir pirmąjį kėlinį ir skirtumas buvo išaugęs vienu metu net iki 14 taškų. Ir tačiau tiesiog galima sakyti, per anksti patikėjo pergalę, be to Pasulas išsibaudavo ir buvo priversti pralaimėti. O dabar prasižengė, pirmąjį kartą prasižengė Janakis. Graikijos komandos veteranas, publikos numylėtinis, kuris vakar beje rungtynėse, nors jam 35 metai, žaidė visas rungtynės be keitimo. Ir kaip paskui pasakė komandos treneris Makis Edvinos, gal tai ir buvo jų klaida, kad nepakeitė komandos. Įžaidėjo, šiek tiek neleido jam pailsėti. Artūras Karnišovas. Duodarimui Kurtinaičiui, šis Lukminui. Karnišovas. Ir išmuša kamuolį užvidė Janakis. Na, labai sėkmingai vakar rungtyniavo Artūras Karnišovas. Jis pelnė net 35 taškus. Kurtinaitis. Ir lyg 3-5. 2 taškų skirtumų pirmauja graikai. Pasulas liečia kamuolį, mūsų ir Artūras Karnišovas jau pradeda ataką. Darius Lukminas, duoda Arvidui Saboniui ir dar vienas netaiklus metimas, o kamuolį atkovoja Sigalas. Janakis. Tai nepavyksta mūsiškiams atkovoti kamuolio. Angelidis atkovoja kamuolį ir prasižengia Artūras Karnišovas, prasižengia pirmąjį kartą. O Sigalas meta baudas. Na, labai didelis ažiotažas čia Olympic sporto salė. Nors šiandien salėje dar nėra pilnutėlė, čia telpa iš viso 18 tūkstančių žiūrovų, tačiau gerokai daug Graikijos krepšinio fanų nei vakar. Na ir prieš einant visus aptikrino policija, atima visas monetas, žieptuvėlius, visą tai, ką galima mesti į aikštę. Ir tikrai labai labai temperamentingai nusiteikia graikai, taigi labai sunku mūsų vyrams šiandien bus rungtyniauti. Netaiklus Kurtinaičio metimas ir Pasulas atkovoja kamuolį. Sigalas davė Kristodulu. Ir Arvidas Sabonis atkovoja kamuolį po netaiklaus Angelidžio metimo. Karnišovas apeliuoja į teisėjus, rodo, kad buvo prasižengta. Ir dar vienas netaiklus metimas, vėl Sigalas netaiklį atakuoja krepšį. Šarūnas Marčiulionis atiduoda Arvidui Saboniui. Karnišovas gynėjo pozicijoje. Ir Šarūnas pelno 3 taškus, taigi lygų 6-6 sužaidus 3 minutės pirmajame kėlinyje. Janakis nenuilstanti,
šiandien Janakis labiausiai tituluotas Graikijos komandos žaidėjas su kamuoliu ką tik buvo. Beje, Graikijos rinktinėje trys krepšininkai žaidė 87 metų Europos čempionate, kuomet čia laimėjo graikai aukso medalius vienintelį kartą. Tai yra Fasulas, Janakis ir Christodoulou. 3,5 minutės sužaistos ir Janakis vienas visiškai laisvas po krepšio pelno 2 taškus. Vėl priekyje graikai 8-6. Rimas Kurtinaitis prie jo Christodoulou. Ir Christodoulou prasižengė pirmąjį kartą. Na, nepristačiau šios dienos varžybų teisėjų. Danko Radičius teisėjauja iš Kruatijos ir Karlas Jugenbradas iš Suomijos. Janakis su kamoliu. Pats niekieno nelaukdamas atakuoja krepšį, metimas netaiklus ir Arvydas Sabonis atkovoja kamolį. 4 graikai grįžta į gynybą ir 3 mūsiškiai ir Šarūnas Marčiulionis taikliai atakuoja krepšį dėl 8-8 lygų. Janakis su kamoliu. Pasūlas vėl Janakis. Puolime prasižengia pats Angelidis. Atsiprašau, Christodoulou baudžiamas asmeninė pražanga. Tai antroji Christodoulou pražanga. Na, labai daug teisėjai fiksuoja čia baudų ir vakar teisėjavo teisėjas iš Jungtinių Amerikos valstijų Sabonis. 10-8 pirmauja lietuviai. Taigi vakar teisėjavo mūsų komandai NBA teisėjas ir jis labai savotiškai traktavo baudas. Tikiuosi, kad daugelis iš jūsų matėte rungtynes ir Arvydui Saboniui mūsų supratimu tikrai ketvirtos pražangos nebuvo. Ir kaip pasakė Donas Nelsonas, galbūt teisėjas klydo, tačiau jis tai tikrai darė nepiktavališkai. Na ir čia Graikijoje šiandien kalbama, kad vakar graikai pralaimėjo rungtynes Jugoslavijai tik dėl teisėjų kaltės. Randa kamuolį Šarūnas Marčiulionis. Taigi jų manimų, kad Fasulas taip pat atsėdėjo atsarginių žaidėjų suolelio, tačiau jam 5 pražangų nebuvo, nes 3 buvo nušvilktos neteisėtai. Marčiulionis, šalia jo Janakis, pats Šarūnas Marčiulionis po krepšiu ir 2 taškai. 12-8 pirmauja Lietuvos rinktinė. Atakuoja taikliai krepšį, aš manau, kad jūs atsimenate šį žaidėją ir vieną trumpiniavo Korošo taurės Sakalų komandą. Kaip sunerimės Vladas Garastas, kągi uždarinys šiandien nelengvas ir vakar po pergalės prieš Vokietijos spaudos konferencijoje Vladas Garastas labai džiaugiasi, kad iškovota pergalė pirmose rungtynėse įveikta praėjusi Europos čempionato nugalėtoja ir jo manimu būtent ši vieta jau beveik atveria mūsų komandai kelią į ketvirtfinalius, nes pralaimėjus vakarykštės rungtynes tikrai ten pakliūti būtų labai sunku. Nors žinoma, mes vilėmės, kad mūsų krepšininkams pavyks įveikti visus varžovus, tačiau šiandien Graikija rytoj iš pat ryto Jugoslavija, paskui dar Italija, taigi kovos tikrai laukia nelengvos. Janakis su kamuoliu. Netaiklus metimas, o Arvydas Sabonis atkovoja kamuolį. Dar viena pražanga. Jis tik prasižengia. Žigalas. Pirmoji šio krepšininko pražanga. Marčiulionis. Dar vienas taiklus Šarūno metimas. Sėkmingiausiai šiandien rungtyniauja Marčiulionis, jis jau pelnė 9 taškus. Na, vakar tiesiog nesulaikomas buvo Artūras Karnišovas. Jis įmetė net 35 taškus Lietuvos rinktinėje. Fasulas
dar paprašo Graikijos komandos treneris Makis Petrinos. Na labai daug emocijų prie sportų. Taigi, kol komandos dar baigė startis, baigėsi minutės pertraukėlė, pasakysiu, kad šiandien jau čia įvyko ketverios rungtynės ir benitin šaltos rungtynės buvo tarp Italijos ir Vokietijos rungtyniavo mūsų pokūčio komandos. Italija vos vieno taško skirtumų 68-67 nugalėjo Vokietiją. Visos kitos trejos rungtynės buvo B grupėje. Kroatija, Slovenija 91-83. Prancūzija, Rusija 65-85 ir Suomija, Ispanija 74-87. Na, toliau Graikai tęsė ataką. Kristodulu. Kristodulu metimas. Taigi atakuoja Graikijos komandos veteranai. Nuo išėje tikrai prikyrė žaidėjai. Aš nebejoju, kad jūs visus juos atsimenate. Dar kartą kamuolys su Kristodulu. Janakį jau 35, Kristodulu 30, Pasulu 32, praeitam bus atiduotas kamuolys. Vėl Janakį su kamuoliu. Na, jeigu atsiminus jo visų žaidimų, tai rungtyniavo net šešiuose Europos čempionatuose ir beveik visur buvo tarp lyderių pagal atiduotus rezultatyvius perdavimus. Taigi pagrindinis komandos dispečeris, jis vadovauja komandai, komandos žaidimui ir čia čempionate. Ir vakar be jo tiesiog komanda matomai negalėjo žaisti, kad kokį metų žaidės visi buvo 45 minutės nekeičiamas. Arturas Karnišovas 19-12 pirmauja Lietuvos rinktinė. 8 minutės 30 sekundžių sužaista pirmajame kelinyje Kristodulu. Ir jis šakamalį Šarūnas Marčiulionis. Vienas Janakis nieko negali padaryti Marčiulionį ir Karnišovą ir Artūras pelno 2 taškus. Ketvirtai tašką įmeta Artūras Karnišovą šios dienos rungtynėse. Vėl Janakis. Duoda šį galvą. Pasulas. Janakis. Gal aš vergėsiu po krepšiu. Arvidas Sabonis sėkmingai žaidžia gynyboje. 3-2. Darius Lukmanas. Na, tai mes pasidengė Kristodulu. Nenori tikti su teisėjus teisimu. Čia susirinkę Graikijos krepšinio fanai. Bet buvo prasižengta ir keitimas Graikijos komandoje. Į aikštelę įeina 7 numeris Pakiosis ir 11 numeris Ekonomu. Nu, sėdasi šiandien jau sėdasi atsarginių žaidėjų suolelio Janakis ir Angelidis. Darius Lukminas meta baudas. 20:12 pirmauja Lietuvos rinktinė. Ažiotažas čia Europos čempionatų yra tiesiog milžiniškas. Vos pasirodžius kur nors gatvėje visi klausinėja, ar žaidžiate krepšinį, ar žiūrite krepšinį. Ir įdomu tai, kad pasakius, jog esame iš Lietuvos, visi spaudžia ranką, nuleidžia kainas parduotuvėse ir sako, kad labai myli mūsų krepšininkus. Pasulas. Metai krepšį, bet jau kamuolys išrieda nuo mūsų krepšininkų rankų. Įgalas gražinti kamuolį eikti. Šalia jo Rimas Kurtinaitis. Kristodulu. Atiduoda Kakiosi. Jau Kristodulu. Pasulas.
yra beveik visi sirgaliai čia Graikijos čempionate ryši mėlynais šalikais, ant kurių užrašyta Helios. Ir palygis mažai matosi vėliavėlių. Nepraranda kamuolio mūsiškiai. Marčiulionis. Bravo, Šarūnas Marčiulionis labai sėkmingai šiandien atakuoja krepšį. Iš viso 5 metimus metai ir visus 5 pataikė. 11 taškų iš 25 jau šiandien pelnė Šarūnas Marčiulionis. Marčiulas. Ir komandos žaidėjas. Keitimai Lietuvos rinktinė aikštėje. Gidonas Markevičius, 15 numeris ir 6 numeris Saulius Stombergas. Lukminas ir Kurtinaitis įsėda šiandien sarginių žaidėjų solelio. Kalis 4 puolėjai. Pats pražanga baudžiamas. Stombergas atsistūmė savo žmogų. Ateidamas užtvarą, jis nustumė ekonomus ir pirmajam pražanga baudžiamas Saulius Stombergas. 25-15 pirmauja Lietuvos rinktinė, 9 minutės iki pirmojo kėlinio pabaigos. Pakiotis. Arvidas Sabonis iš visą kamuolį užgriebė. Jos grįžina kamuolį eikštę Kristodulų. Ir laimė netaiklus Kristodulų metimas nespėjo. Artūras Karnišovas pakelti rankos. Buvo pastatyta užtvara. Ir vėl su kamuolį Lietuvos krepšininkai Marčiulionis. Sabonis. Netaiklus Arvido tritaškis. Na vakar Arvidas pataikė 2 tritaškis. Šiandien kol kas nesiseka. O Pakiosis taip pat netaip atakuoja. Ir vėl kamuolį Lietuvoje Arvidas Sabonis. 25-15 pirmauja mūsų vyrai. Markevičius. Dar vidus Sabonį paskerta po krepčiu. Turas Karnišovas. Ir prasidėkia. Kad baudžiamas pražanga paskūlas. Baudžiamas asmeninė pražanga. Pirmoji paskūlo pražanga šios dienos rungtynėse. Ir Šarūno Marčiulionį keičia Rimas Kurtinaitis. Sabonis. Gaila neįkrenta kamuolys. Ir dar kartą pražanga. Baudžiamas paskūlas. Keitimas Graikijos komandoje. Vėl aikštė sugrįžta Janakis. Pigalas sėdėsi atsarginių solelio. Ir netaiklus ekonomų metimas. Jonas Markevičius atiduoda Artūrui Karnišovui. Nes Artūras, kai laukia, kol ateis Arvidas Sabonis, su prieš du. Dabar todėl atakuoti Gridonas Markevičius, galbūt galėjo nesis už 3 sezonas. Ir Gridonas Markevičius. Netaiklus metimas ir nepavyktas Saulius Stombergas. Janakio metimo. 5 taškus šiandien pelnė Janakis ir kol kas jis nėra labai taiklus, o suklysta, dar kartą suklysta mūsų vyrai Janakis. Metimas išteikytas. Ir prasižengė 12 numeris Artūras Karnišovas. Antroji Artūro pražanga ir dar
visą pertrauką? Kėlinio, aišku, kažką, tai aš visą pertrauką neišneikėsiu. Taigi, 27-20 likus 7 minutės 15 sekundžių pirmauja Lietuvos rinktinė. Pergalės po vakarykščio pralaimėjimo Jugoslavijos komandai jie būt norės revanšo. Kągi, kokiai komandai namuose pirmauti 14 taškų skirtumų, 24-10, toks didžiausias buvo skirtumas ir paskui pralaimėti rungtynes tikrai yra neatleistinas dalykas. Galima apeliuoti teisėjus, galima sakyti, ką nori, tačiau vis tik vakar buvo pralaimėta, taigi šiandien graikai žudbūt siekia revanšo. O baudas meta Janakis 7 taškais pirmauja Lietuvos rinktinė. 7 taškus pelnė Janakis, o jis kol kas nemetė. Ir 8 Janakio taškas. Marcevičius su kamuoliu. Buvo dar vidus Saponis, jis puikiai Arturui Karnišovui ir dar viena pražanga. Jau 9 graikijos komandos pražanga, kad bus nubaustas Pasulas prasižengė 2 kartą. Arturas Karnišovas meta baudas. Šiandien pelnė Artūras. 6 Artūro taškas. 29-21 pirmauja Lietuvos rinktinė. Kapiosiu su kamuoliu. Janakis. Ekonomas. Duoda Pasulus. Ir netaiklus metimas, tačiau kamuolį pamuša Kristobuliu. Turbūt apie 15 tūkstančių graikų šiandien žiūri čia rungtynės. Vakar tiesiog buvo tie apie 10 tūkstančių. Janakis netaiklus metimas. Ir spaudos centre šiandien buvo išplatinta informacija, kad per daug kalbėdami jau apie išparduotus bilietus, matyt, spaudos centro vadovai ir organizatoriai tiesiog atbaidė šie susirinkusius žiūrovus. O išparduoti kol kas yra tik patys pigiausi bilietai, kai kainuojantys po 3000 grafų Arvydas Sabonis. Dar kartą pas Arvydas. Ir pagaliau, būtų taškai 31-21 pirmauja Lietuvos vyrai. Labai gerai kol kas klostos ir rungtynės. Nepakeisi 5:40 sekundžių. Iki pirmojo kėlinio pabaigos Kristobulu. Pasakakuoja krepšininkas netaiklus ir transgilainės kova dėl atsokusio kamulio. Prasižengė Artūras Karnišovas. Trečiojo Karnišovo pražanga šios dienos rungtynėse. Šeštoji mūsų komandos pražanga pirmajame kėlinyje. Baudžia Janakis. Taip, Janakis prasižengė 2 kartą. Keitimas Lietuvos rinktinė įeikti įeina Gintaras Einikis. Prieš 22-23. 12
Tai duoda kamuolį Janačius. Ir Sodulu. Ir nepavyksta perduoti kamuolio ekonomų. Ir trūksta kamuolys iš rankų Marčiulioniui. Taigi ataka pradeda graikai. Štai dar kartą Graikijos televizijos režisieriai mėgaujasi tuo momentu. O čia rungtynių transliacijose, kurias transliuoja net 25 televizijos iš visos Europos. Dirba net 300 televizijos darbuotojų. Na ir tiesiog nesuprantu, kad atsitiko šone matosi greitosios pagalbos mašina, matomai jau kažkas susižeidė. Pasiūlas po krepčiu. Ir vėl laimė netaiklių metimas Gintaras Einikis įsikovoja kamuolį. Šarūnas Marčiulionis su kamuoliu. Sidonas Markevičius. Duoda Šarūnui Marčiulionis. Pats Šarūnas veržiasi po krepčiu ir nepavyksta kamuolį atiduoti Gintarui Einikiui. Atapšnojo Rimui Kurtinaičiui Janakis. Susižeidė matomai išsigavo galbūt koja Rimas Kurtinaitis. Lieka žaisti 3 minutės 13 sekundžių ir dar viena minutės per traukėlę. Taigi, Graikijos krepšininkai tikrai čia nusiteikia labai ryžtingai ir įtinkimu, kad mūsų vyrai pirmauja 10 taškų skirtumų. Kol kas jiems pavyko Europos čempionatą laimėti vieną kartą 87 metais. Na, kažkas vežamas per salę, tiesiog aš nelabai suprantu, kas čia vyksta. Jūs kol kas matote minutės per traukėlę, na, on... Paguldytas tiesiog buvo išvežtas vienas Graikijos žiūrovas. Tiesiog nesimatė gan aukštai tribūnose, kažkas atsitiko. Taigi matote, aistros verda, aistros labai didžiulės ir Graikijos rinktinė tikrai pasiryžusi pakartoti savo 87 metų triumfą. Vartuodamas interviu Kosulas ir pasakė, kad mes pasenom, gana daug pasenom nuo 87. Na, o dar vieną kartą šitame čempionate Graikai buvo antri, o paskui dar vieną kartą jie yra laimėję trečią vietą. Na ir dar pamačiau vieną įdomią detalę, kad
gana išsimėtę šiandien mūsų tautiečiai atvykę čia palaikyti mūsų komandos ir juos tiesiog apsupusi policija saugo visus jie išsibarstę mažomis saujelėmis, viena vėliava plevėsuoja vienoj pusėje, kita kitoj. Na ir po šio incidento jau mūsų gerbėjų komandos tiesiog apsupito policija, kurios čia yra nepaprastai daug. Arvydas Sabonis atiduoda Šarūnui Marčiulioniui. 3 minutės lieka žaisti iki pirmojo kėlinio pabaigos. Rimas Kurtinaitis. Gidonas Marčevičius. Ir prasižengia. Aštuntasis numeris Sigalas. Tai antroji Sigalo pražanga. Na, o minutės per traukėlės metų Graikijos komandoje pasirodė aikštė dar du krepšininkai. Dešimtas numeris Pragiskas Alvertis, Panathinaikos komandos 21 metų žaidėjas. Ir taip pat nepaprastai sėkmingai žaidęs 19-metis 14-asis numeris Eftimis Redijas. 2 metų 13 cm vidurio puolėjas. Rinktinėje žaidžiantis nuo 16 metų 10 mėnesių, čia galima skaičiuoti ir mėnesius, tiesiog fantastiškas rezultatas, rodiklis ir žaidžiantis labai sėkmingas, bet dar vienas Kurtaškis ir Alvertis, ką tik pasirodė aikštėje ir pelno 3 taškus, 28-36, 8 taškai skiria komandas. Kaip ir beje beveik visas kitas
baudą. Sigalas prasidengė trečiąjį kartą. Dar viena minutės pertraukėlė, jos prašo Graikijos komandos vyriausiasis treneris Nikas Zedrinos. Jis pradėjo vadovauti šiai Graikijos komandai, kuri labai žinomai sėkmingai pasirodė pasaulio čempionate, užėmė ketvirtą vietą. Tikrai jau graikų daugas buvo nurašę prieš šį čempionatą. Užėmė ketvirtą vietą prieš pat šį pasaulio čempionatą, komandai pradėjo vadovauti Zedrinos. Vladas Gerastas kartu su savo padėjėjais Giedraičiu ir Nelsonu. Nes tai tritaškių rodikliai, tritaškių procentai jūsų ekranuose. Matote, lietuviai metą gerokai taikliau, graikai kol kas nepataiko. Na ir lietuviai gerokai daugiau atkovojo kamuolių, 24, graikai 17 kamuolių. Na ir prarasti kamuoliai taip pat pirmauja Lietuvos krepšininkai. Kėlė 25 sekundės, lieka žaisti iki pirmojo kėlinio pabaigos. Gintaras Einikis meta dar vieną baudą. Nepavyksta metimas ir Rėdijas atkovoja kamuolį. Lieka žaisti 18 sekundžių, žinoma, graikai laikys kamuolį iki pat pabaigos ir tik tada atakuos krepšį. Dar lieka 10 sekundžių laikas ir jūsų ekranuose, Janakis. Kas grįžys mesti. Ir netaiklus įgalo metimas, laimiai aidi pirmojo kėlinio finalinė sirena. Pirmąjį kėlinį 38-33 laimi Lietuvos rinktinė, o dabar pertrauka. Tai kaip jums atrodo? Krepšinis kaip aš jau? Aš žiūrėk, dabar pasitaksiu garnitūrą. Tu truputį supranti užputainį. Kaip aš tau sakiau, arba truputį žemiau, truputį aukščiau, gerai? Gerai, žemiau nuleidau. Aš dar tautinas noriu su tavim pašnekėti. Ko tas neskonis nori? Gerai, labas. Labas. Klausyk, aš tai labai būtų negirdžiu, bet jau sakė Birutė, kad šis su komutuos parantyti padaryk, tada daugiau, kad viską apie šią dieną. Gerai, tu turi rezultatus prieš tai, kaip baigus rungtynių. Ten, kur vakar buvo rezultatai, vėliau, kur mes tikrai šiandien vietą gavom, aš pasakysiu, o tai apie šią dieną, jis susakyk tada, gerai, Gintarė. Taigi, tęsiame transliaciją iš Graikijos, iš Atėnų olimpinio sporto centro, kur netrukus prasidės antrasis kėlinys tarp Graikijos ir Lietuvos komandų. Kol kas 38-33 mūsų laimėje pirmauja Lietuvos krepšininkai. Bet atmosfera vis labiau kaista, matėte, jau vienas fanas buvo išvežtas ir tikrai čia darosi sporto rūmuose karšta. Na, pasipuošėte įvairiausią atributiką Graikijos komandos ir gali, kaip jau minėjau, labiausiai populiarų čia šalikai, taip pat jie prisinešė įvairių bananų apdalina, einant į čia įvairiais žurnalais, balionais, na ir net buvo padovanotas Eurosporto pasas nuo AIS, kuriuo čia įeinami apdalinami visi vyrai. Taigi, pirmajame kėlinėje rezultatyviausiai mūsų komandoje žaidė Šarūnas Marčiulionis, pelnęs 14 taškų. Jis rungtyniavo 18 minučių 55 sekundės, taigi ilsėjosi tik minutę. Arvydas Sabonis žaidė visas 20 minučių ir buvo tik 6 minutės. Pelnė 6 taškus. Na, mūsų krepšį
vartininkų pataikymo procentas lyginant su graikais yra žymiai geresnis. Beje, graikų komandoje rezultatyviausiai žaidė Janakis, metęs 12 taškų, taigi nenuilstantis, tikrai nenuilstantis komandos veteranas Kristodulu įmetė 7 taškus. Ir pavyzdžiui, graikai dvitaškių zonose pataikė tik 25%, 28-7 tritaškį iš 11-4. Mūsų vyrai metė žymiai taikliau. Štai pavyzdžiui, dvitaškį 56%, 18-10, tritaškį 7-3, taigi 43%. Dar lieka keletas minučių. Pertraukai ir dar kartą pasakysiu rezultatus, kokiais čia pasibaigė šiandien jau anksčiau įvykusios rungtynės. Na, jau minėjau transliacijos pradžioje, kad pačios įdomiausios rungtynės turbūt šiandien vyko mūsų grupėje A grupėje, kur Italija vos vieno taško skirtumu nugalėjo Vokietijos komandą. Taigi matote, praėjusio Europos čempionato nugalėtojai čia kol kas rungtyniauja nelabai sėkmingai. Vakar juos įveikė Lietuvos krepšininkai, o šiandien nugalėjo Italijos krepšininkai. Labai atsakaus laukto susitikimo tarp Kroatijos ir Slovenijos, tačiau pergalė 8 taškų skirtumų vis tik iškovojo Kroatijos krepšininkai 91-83, kurių čia taip pat yra susirinkęs visas žvaigždynas. Na ir dar dvejos rungtynės, kurios galbūt nebuvo tokios įdomios ir atkaklios, taigi Rusija 85-65 nugalėjo Prancūziją. Ir įdomu tai, kad kalbėjome su Rusijos žurnalistais, jie sako, kad Rusijos komanda dar gerokai sustiprėjo, žaidė gerokai geriau nei žaidė pasaulio čempionate, nors tikiuosi, kad pamenate, matėte šias rungtynės per Lietuvos televiziją, pasaulio čempionato rungtynės, rusai žaidė tikrai labai sėkmingai, na ir garbingai iškovojo čempionate antrą vietą. Na ir dar vienerios rungtynės, Ispanija 87-74 nugalėjo Suomijos komandą. Ir pasibaigus šiam susitikimui, mūsų komandos susitikimui su Graikija, dar vis vienerios A komandos rungtynės, kuriuose Švedija rungtyniaus su Izraelio komanda. Na, šiek tiek geriau šiandien pradėjo dirbti čia ir spaudos centras, techninės tarnybos jau atnešė, pavyzdžiui, pirmo kėlinio techninius duomenis ir mus labai stebina tas momentas, kad patys matėte savo ekranuose, kad pasiūlas turi dvi pražangas, buvo parodytos dvi rankos su kamuoliais. Na, o čia techniniuose protokoluose parašyta, jog pasiūlas te turi tik vieną pražangą. Taigi, vakar praktiškai negirdėjo balso beveik nei vienos šalies komentatorių, nei vienoj šaly. Šalia sėdintis gyvai niekaip negalėjo susitiekti su Izraeliu. Taip pat Prancūzijos komentatorius tik skėščiojo rankomis. Taip pat neturėjo ryšio vokiečiai, na ir visi buvo nepaprastai pasipiktinę spaudos centro darbu. O šiandien dar likus iki rungtynių nemažai laiko. Jau susirūpino Graikijos televizija ir mūsų transliacija. Na, galbūt šiandien tiek dėmesio buvo skiriama todėl, kad žaidžiama su graikais. Na ir pasirodo aikštelėje abiejų komandų penketai. Taigi, Lietuvos rinktinė taip pat rungtynės pradeda kaip ir pirmajame kėlinyje. Sabonis, Kurtinaitis, Lukminas, Marčiulionis ir Karnišovas. Graikijos krepšininkai šiek tiek savo sudėtį pakoregavo. Štai matote ginčą Kuša Recijas. Jaunas 17 metų vidurio polėjas, 2 metrų 13 centimetrų. Ūkio, kuris labai sėkmingai vakar rungtyniavo su Jugoslavijais, buvo rezultatyviausias, pelnė 17 taškų, na, o pasūras kol kas žaidžia ne itin sėkmingai. Na, štai Janakis jūsų ekranuose, jis baudžiamas trečia asmeninė pražanga. Ir pasūlas šiandien dar nėra pelnės nei vieno taško, taigi pagrindinis Graikijos komandos vidurio polėjas mūsų laimėj šiandien rungtyniauja ne itin kaip. Vakar jis žaidė gana sėkmingai, tik buvo priverstas palikti aikštelę, nes prasižengė 5 kartus. Va,
vakar dienos rungtynėse. Pasiūlas įmėsė 11 taškų. Na, o dabar 43-63 pirmauja Lietuvos rinktinė ir 3 taškus pelno Sigalas. Šarūnas Marčiulionis su kamuoliu. Šalia jo Sigalas. Vėdžiai atsitėjo pagalba. Arvydas Sabonis kertai baudos aikštelė. Rimas Kurtinaitis peržiūrėsi po krepšiu. Metimas bus įskaitytas ir dar prasižengė 10 numeris Albertis, kuris taip pat pirmajame kelinėje rungtynių pradžioje sėdėjant atsarginių žaidėjų stolelio. Taigi matote pakoreguotas sėdžius. Okay, okay.
kamuolį ekonomų. Pasūlas, matote, minutės per traukėlės metu ir Kristodulų pasirodė aikštėje. Na, pagrindinės jėgas sutelkė komandos treneris, tačiau metimas vėl netaiklus ir Arvydas Sabonis atkovoja kamuolį. Iš viso jau 18 kamuolių atkovojo Arvydas Sabonis. Kągi, fantastiškas rezultatas. Kristodulų. Pelno du taškus ir Arvydas Sabonis baudžia teisėjas pražangą. Na, vėl šypsosi Arvydas, ten
tikslumo pataikymo procentas. Ir Lietuvos prašo minutės per traukėlės. Na ir panašu, kad jau graikų krepšinio fanai kiek aprimo. Ir jau net pasigirdo salėje vieniši balsai Lietuva, Lietuva. Kągi, norisi tikėti, kad tai jau pergalė 15 taškų skirtumas 76-61. Plevėsuoja mūsų trispalvės, keliose vietose jau drąsiau mojuoja mūsų komandos fanai, nors iš šonų atsistoja policininkai, akilai prižiūri kiekvieną graikų fanų žingsnį. Na ir kitoj tribūnų pusėj pradėjo atsakomai mojuoti vėliavą graikijos fanas. Thank you.
kada vis mažiau. Įtampa didžiulė, o čia dar netaiklus dabar Arvydo Sabonio metimas. Suklaidina Arvydą Sabonį ekonomų ir sužingsniuoja Graikijos krepšininkas. Kėlinio pabaigos Rimas Kurtinaitis. Neįsprūsta kamuolys Rimas Kurtinaitis rankų. Ir Artūras Karnišovas įklaikina Kristobulų. Ketvirtoji Kristobulų pražanga šios dienos rungtynėse. Artūras Karnišovas prie baudų metimo linijos. Pralaimėta Jugoslavams, šiandien pralaimima 10 sekundžių likus lietuviams. Na ir 14 taškų skirtumas vis tik jau ryškuosi sakyti, kad užtikrina pergalę. Ir reikia pasakyti, kad rytoj mūsų krepšininkų laukia nepaprastai sunkus uždavinys. Ryt iš pat ryto gana anksti teks rungtyniauti 11:30 su Jugoslavijos komanda. Jono, 3 taškai. 85-69, kągi tai jau tikrai pergalė. Taigi išvargus šios dienos rungtynėse ryt iš pat ryto su Jugoslavija, o Jugoslavijos krepšininkai šiandien ilgėjosi. Ir šį varžovą įveikti bus tikrai nepaprastai sunku, matėm rungtynės. Vakar pirmąsias 5 minutės Jugoslavai niekaip negalėjo įmesti nei taško. Tačiau jie sugebėjo parodyti visą sportinį pyktį, sukaupti visą valią ir laimėjo rungtynės net prieš aikštės šeimininkus. Labai reikšminga, tai spaudos konferencija
tikrai įkvėps